Tai labai smagu, kad šią kosmetiką galime skiesti 1:10. Kodėl tą reikėtų daryti? Dėl to, kad pirmas dalykas tai yra skalsi kosmetika, antras dalykas teisingai suplakus, o jeigu dar panaudosim ir tauro mistą, kosmetika pasiskirstis tolygiai ir geriau įsigers į kailį ir odą ir duos geresnį efektą. Tai šitoje vietoje tikrai galima pasidžiaugti ir skalsiai naudoti šią kosmetiką.